esu Andrius Šironas, esame Molėtų rajone Šironijos ūkyje. Čia mes auginam kanapes, auginam daržoves, užsiimam gamtinę žemdirbystę ir įvairiais turistiniam veiklom, turistiniais užsiėmimais. Mano ūkis atsirado prieš 6 metų ir iš karto pradėjau auginti kanapes, pluoštinės kanapes. Esu užaugęs pieno ūkyje, visą gyvenimą mačiau karves, kitus gyvūnus ir žinau, kad manęs gyvūnai netraukė, todėl buvo gana lengva pasirinkti. Buvo aišku, kad auginsiu augalus ir nenorėjau auginti tų tradicinių kultūrų, norėjosi kažką auginti, ką mes patys valgytume. Mano šeima, mano vaikai, aš pats, taip ir atėjom prie pluoštinių kanapių. Labai fainas. Jaučiat kvapą? Nebuvo žinių, nebuvo vadovėlių, nebuvo praktikų, kurie augino, kurie užsiėmė tą kultūrą. Tai greta viso verslo dar kartu reikėjo mokytis ir agronomijos, ir niuansų apie patį augalą, apie produktus, kaip juos paruošti kokybiškai. Minėti iššūkiai atima labai daug dėmesio ir nuolatos dairydavausi kaimo plėtros programų, kažkokių finansavimo šaltinių. Ir 2014-2020 metų programai atradau tokią paramą smulkiems ūkiams programą, kur iš tiesų buvo labai lengva užpildyti paraišką, aš pats ją užpildžiau ir gavau finansavimą. Ir to finansavimo dėka išsisprendė labai keletas tokių opių klausimų produkcijos gamybos srityje. Ir nusipirkom naują kokybišką džiovyklą, porą šaldiklių, lėtai gesulčiaspaudį, su kuria kūrėm inovatyvius produktus tam tikrus. Pirmiausiai, aš visada linkiu žinoti savo tikslą, žinoti, kokie kryptimi eina. Tiesiog nebijoti drąsiai, tuo labiau tiesiogiai paskambinam į nacionalinę mokėjimo agentūrą, užduodam klausimus, jie pakonsultuoja patys, paaiškina, padeda, nėra jokių problemų.